Labas vakaras, sveiki atvykę į vakarų pakrantę Klaipėdos miesto citadelę Karaliaus Mindaugo taurė. Šiandieną jūsų dėmesiu iš pajūrio. Pirmoji akistata tarp Klaipėdos Neptūno Aqua Service, antroji. Klysta Islandas, Sidarevičius, leidžiasi link krepšio, du taškai ir pražanga. LKL pirmenybėse. Oi, kaip čia sugeba sužaisti Kreišmontas ir svarbiausia, kad pataikė. Kamuolį Kreišmontas. Čia žaidimas iki galo, Mintautas rezultatyviausias Neptūno Aqua Service žaidėjas šiose rungtynėse. Čia gražiai Martynas Varnas prieš Arelika. 4 sekundės, žingsnelis atgal Sidarevičius, labai gražu. Arelikas centruoja. Atmetamas kamuolys. Furmanavičius išsiveržia į baudos aikštelę, pražangu. Urbutis. Varnas. Jo žaidimas su Urbučiu, labai gražu. Antrą kartą Stankevičius, Eimantas Stankevičius atsidūrė tokioje situacijoje. O jūs minėkis greitu. Iki galo du taškai ir pražanga. O jūs šansą dar labiau priartėti turi Šiauliai ir netgi lygina rezultatą. Kulis žaidžia šeimininkai, dar perimtas kamuolys, Vaitkus iš viršaus. Reikia jo paslaugų Šiauliams, Furmanavičius subagia kamuolį iš viršaus, galbūt šis epizodas gal. Šiaulių atsakas 2+1. Taškų mažėja Neptūno pranašumas, pražanga užfiksuo. Pataikius tritaškį net ir įgyti pranašumą, taip ir nutinka. Frida bus. Neikės, trys taškai per varžovo iškeltą ranką. Rungtynės vyks, Furmanavičius be pražangos, Piekus apsigina. Proga susigražinti bent jau minimalų pranašumą. O Vaitkus pataiko iš toli, plius du. Atakuoja krepšį Islandas, Orelikas ima kamuolį, puolime du taškai. Ir negali patikėti Gediminas, kad čia toli kamuolys net neliečia lanko ir viskas. Neptūnas Aqua Service sugeba apginti namų tvirtovę. Štai tokios rungtynės pajūryje.